Istorijos perimetrai. Reiškiniai, įvykiai, žmonės. Labadiena, malonus istorijos perimetrų bičiuliai ir visi LRT radio klausytojai, prie mikrofono Rimas Bružas. Karas Ukrainoje katalizavo ne vieną istorinį klausimą. Žinoma, kalbu ne apie propagandistų kliedesius apie Rusijos pasaulį ir kažkokias įsikalbėtas teisės į kaimininės valstybės. Vakarų visuomenėse kilo svarstymai apie buvusią Vokietijos rytų Prūsijos šiaurinę dalį, Kionigsbergą arba lietuviškai karaliaučių. 1945 metų vasarą Potsdame įvykusi taikos konferencija svarstanti pokario Europos ir Vokietijos ateities klausimus, sovietams pavedė administruoti šią rytų Prūsijos teritoriją tarp Nemuno žemupio priegliaus su karaliaučiumi. Įdomi, dabartinė Kaliningrado sritis po antrojo pasaulinio karo dar metus išlaikė Kionigsbergo pavadinimą. Tiesa, anuomet jį vadinta specialiaja Kionigsbergo karine apygarda, bet vis tik Kionigsbergas. 1946 metų rugsėjo 7-ąją pervadintas į Kaliningrado sritį ir vienareikšmiškai įtrauktas į Rusijos TFSR sudėtį. Ilgainiui Kaliningradas imtas vadinti nepaskandinamu sovietų lėktuvnešiu. Taigi, istorijos perimetrus šiandien skirkime šiam Lietuvai ir lietuvininkams labai svarbiam kraštui, jo deja tragiškam likimui ir svarstymams apie galimą ateitį. O šioje kelionėje mus lydės istorijos perimetrų bičiulis, Klaipėdos universiteto mokslininkas, istorikas, humanitarinių mokslų daktaras, profesorius Vasilijus Safronovas. Gerą dieną. Labą dieną. Vasilijau, gal pradėkim nuo to, čia ilgoje įžangoje minėjau apie visas Kionigsbergo virtimo į Kaliningradą peripetijas. Gal šiek tiek plačiau, kaip nutiko, kad vis dėlto šis rytų Prūsijos regionas tapo Kaliningradu? Kas nutiko iki ir per Potsdamo taikos konferenciją? Na tai iš esmės antrojo pasaulinio karo laikotarpiu sąjungininkės sprendė klausimą dėl Lenkijos sienų. Lenkija buvo perstumta į vakarus, kaip žinome, tai yra tos rytinės teritorijos, kurias Sovietų Sąjunga išsiveržė 39 metais, Stalinas jau jų neketino atiduoti Lenkams, tai Lenkams reikėjo kompensuoti ir kaip šita kompensacija Lenkams buvo numatyta Silezija, Pomeranija, na ir vakarų ir rytų Prūsija. Lenkai tikėjosi visos tos teritorijos kartu su karaliaučiumi, jų įsivaizdavimu lietuviams reikėjo atiduoti tok maštildžiai ir panašiai, o visą likusią dalį priimti Lenkijos. Bet Stalinas turėjo savo planą šiuo klausimu ir dar tiesą sakant, Teherano konferencijoje 43 metais preliminarus sprendimas buvo priimtas, kad rytų Prūsija yra dalyjama į dvi dalis, šiaurinė atitenka Sovietų Sąjungai, pietinė Lenkijai. Ir Potsdamas, apie kurį jūs kalbėjote, tiesą sakant, jisai, jo nereikėtų šito istoriją apskritai per daug sureikšminti, nes jisai finalizavo, Potsdame, ar ne? Jisai finalizavo tai, kas jau buvo įgyvendinta. Ta prasme, Potsdamo konferencijoje, tuo metu, kai vyko Potsdamo konferencija, Lenkai jau valdė pietinę rytų Prūsiją, taip pat kaip ir sovietai jau valdė šiaurinę rytų Prūsiją, tai čia, kaip sakant, buvo tiesiog, kaip čia pasakyti, sąjungininkai sankcionavo tai, kas jau įvyko. Va, o tas planas dėl rytų Prūsijos padalyjimo, jis tiesą sakant yra senas, dar per pirmąjį pasaulinį karą, tiksliau po pirmojo pasaulinio karo, Lenkai buvo pasiūlę labai panašų principą, kad pietinė rytų Prūsijos dalis turi atitekti Lenkijai, šiaurinė turi atitekti Lietuvai, suvokdami, kad Lietuva atiteks Lenkijai, o vidurinė rytų Prūsijos dalyje aplink Kionigsbergą Lenkai tuo metu siūlė sukurti tokią autonominę respubliką Kionigsbergo. Tai, kaip sakant, mutatis mutandis, labai panašus principai buvo įgyvendinti 43-45 metais, iš esmės padalijant tą rytų Prūsiją. Dėl ko jinai buvo padalyta? Na, dėl to, kad jinai buvo suvokiama kaip vokiečių
militarizmo židinys, kaip erdvė, iš kurios vokiečiai projektuoja savo užkariavimus į rytus ir panašiai. Tai visa ta retorika, kuri buvo būdinga 20 amžiaus pirmoje pusėje, jinai be jokios abejonės vaidino čia labai svarbu vaidmenį. Ar sovietai, čia vat paminėjo tą militarizmo židinys, čia labiau propagandinis toksai teiginys, ar sovietai, vat, ar jie, koks buvo jų interesas šitame krašte? Jį administruoti, prijungti prie Rusijos federacijos? Tarp tų argumentų, kuriuos Stalinas vardijo, pirmas buvo neužšalantis uostas, nors šiaip čia aišku yra keistas argumentas, nes didžioji dalis prekybos, užsienio prekybos, kurią Sovietų Sąjunga vykdė, ėjo per juodosios jūros uostus. Tai buvo ir tarpukariu, taip buvo ir po antrojo pasaulinio karo. Baltijos jūros baseinas niekada nevaidino esminio vaidmens. Jo labiau, kad sovietai turėjo dar keletą uostų, įskaitant ir Klaipėdą. Be jokios abejonės. Tai tas neužšalančių uostų argumentas, na, jis buvo vartojamas, bet jo nereikėtų tikriausiai vertinti kaip labai rimto. Daug rimtesnis argumentas, kuris ko gero nebuvo įvardytas, bet apie kurį jau rašė 46 metais Kazys Pakštas Jungtinėse valstijose, buvo tas, kad sovietai įgydami Königsbergą ir ypač Pilau, kur buvo karinio jūrų laivyno bazė, tiek vokiečių laikais, tiek vėliau įsteigta sovietų, kad jie šitą teritoriją naudos tam tikrai savo galios demonstracijai Baltijos jūros regione. Sovietų Sąjunga iki tol turėjo tik tai ribotą labai išėjimą tarpukariu į Baltijos jūrą aplink Sankt Peterburgą, tuometinį Leningradą. Tai be abejo, tai, kad prijungiamos yra trys Baltijos valstybės, kurios virsta tarybinėmis respublikomis, tai, kad reiškia yra prijungiamas Kaliningradas, visiškai pakeičia sovietų galimybės šitame regione veikti. Tai iš principo turbūt tas toksai turbūt pusiau juokais panaudotas dabar terminas, kad Baltijos jūra tampa NATO vidiniu ežeru, tai sovietai siekia padaryti, kad Baltijos jūra taptų bent iš dalies tuo sovietų vidiniu ežeru. Tai iš esmės taip ir padarė, nes įsivaizduokime situaciją, kuri susidaro 46 metais, ta prasme, Lenkija yra satelitinė valstybė, Suomija yra taikoma finlandizacijos politika, o Švedija yra neutrali, tai faktiškai visa Baltijos jūra yra sovietų vidinis ežeras, taip ir buvo padaryta iš esmės. Realiai čia turbūt tas ir yra, turbūt esmė ir pasako, kad kaip ilgainiui Kaliningradas pradėtas vadinti nepaskandinamų sovietų lėktuvnešių, tai taip ir nutinka. Toks tikslas realiai ir buvo. Nu, tas tikslas niekur nėra įvardyjamas, bet be abejo, manau, kad apie tai galvota. Aišku, viešai buvo įvardyjami visai kitokie argumentai, tame tarpe beje galvota apie tai, kaip pagrysti šitą prijungimą, tai ten eksploatuota ir lietuviškumo kortą, nes Stalinas labai mėgo visus tautinius santykius ir viską pagrysti nacionaliniais klausimais, tai lietuviškumo kortą ketinta išnaudoti šio klausimu, bet tai buvo vieši argumentai. Neviešai, ko gero, vis dėlto tas strateginis, geopolitinis matmuo šiuo atveju vaidino daug svarbesnį vaidmenį. Čia vėlgi šiomis dienomis Königsbergas jisai prisimenamas dar ir kitame kontekste. Immanuelis Kantas, ar ne, 300 metų jubiliejus ir vėlgi prabilta apie Königsbergą, apie Kantą ir mažąją Lietuvą, apie Kantą, kuris tapo trofėjiniu filosofu, kurio beje protėviai kilę nuo Klaipėdos krašto. Kaip nutiko, kad Kantas šituose kontekstuose sovietiniu taip ir netapo, jis netiko šitai sistemai, negalėjo pasisavinti, kažkaip pajungti prie tos ideologijos. Jūs turit galvoje sovietinę ideologiją? Taip. Ne, tai Kantas šiaip buvo viena iš tų figūrų, kurios sovietai taip ir nesugebėjo išvengti, kaip čia pasakyti, Kaliningrade sovietmečių. Kantas buvo vienas iš tų, kaip čia pasakyti,
laidų, per kuriuos Kaliningrado sovietinė visuomenė vis dėlto juto tam tikrą ryšį su iki kariniu Kionigsbergu, nes nereikia pamiršti, kad Kanto kapas liko Sovietų Sąjungoje ir ten yra tokia istorija, kad reiškia 45 metais sovietų kažkoks karininkas, reiškia, liepė raudonarmiečiams neliesti to Kanto kapo dėl to, kad Kantas yra Markso draugas, jisai pasako, tai na, yra suvokiama, kad tai yra labai reikšminga figūra ir tiesą sakant, sovietmečių galbūt šita figūra nebuvo taip eksploatuojama, bet vis dėlto Kantas nebuvo kažko žmogus užrybėje sovietinės ideologijos požiūriu. Ir po 90 metų, tiesą sakant, Kantas Kaliningrade buvo labai smarkiai eksploatuojamas, gyvyko net diskusijos su savo laiku, ar verta Kaliningrado toliau vadintis Kaliningradu ir vienas iš variantų, kuris buvo siūlomas, buvo pervadinti šitą miestą Kantogradu. Kaip sakant, tai aš jau nekalbu apie visą, reiškia, brandų arba trademarkų retoriką, kur žmonės prekiniam ženklams naudoja šitą vardą ir visą kitą. Putinasgi netgi pasakė, kad čia yra jo mylimiausias filosofas. Nežinau, ar jisai skaito, ar skaitė tą Kantą bent kartą, bet Putino tokia retorika irgi buvo, dėl to 21 metais buvo net patvirtintas ten komitetas, kai bus švenčiamas Kaliningrade ir Rusijoje Kanto 300-metis. Tai šita retorika dabartinio Kaliningrado gubernatoriaus apie Kantą kaip trofėjų, karo trofėjų, tai jisai būtent turėjo omeny tai, kad na, Kantas atitenka Kaliningradui kaip ir visa kita, ką Kaliningradas paveldė iš iki karinio laikotarpio, tai man labiau užkliuvo, ko gero, ne šitas trofėjaus, reiškia, ne trofėjaus savoka, o išsakyta mintis, kad reikia sukurti rusišką Kaliningrado Kanto interpretaciją. Tai čia yra, ko gero, įdomesnis, reiškia, Kaliningrado gubernatorius pareiškimas. Aš manau, kad Rusija su visais savo propagandistais, jie turbūt nėra skaitę Kanto, nes jeigu jie būtų skaitę Kantą, jie sužinotų jo požiūrį į Rusijos kultūrą ir mokslą. Galima pacituoti, kad Kantas sakė, kad rusams trūksta originalumo, jie gali gerai kopijuoti, deja nepavyksta sugalvoti kažko savo. Šitą citatą turbūt sąmoningai praleido. Na, Kantas šiaip turėjo ką pasakyti apie visas tautas tuo metu, tai ir apie Lenkus jisai turėjo savo nuomonę, ir apie Vokiečius, beje, buvo pasisakęs kritiškai, tai šito gal nereikėtų labai pervertinti. Aš manau, kad daug svarbiau yra kalbėti apie tai, kaip mes šiandien vertiname Kantą ir kai Olafas Šolcas, čia Vokietijos ministras pirmininkas, per Kanto jubiliejų, kuris buvo pirmadienį minimas taip pat Berlyne, pasisakė savo kalboje, kad apšvieta, apie kurią kalbėjo Kantas ir Rusijos agresyvus karas, yra nesuderinami dalykai, kad kategorinis imperatyvas, apie kurį kalbėjo Kantas, ir karo nusikaltimai yra nesuderinami dalykai. Tai aš manau, kad šitos dalykus tikrai verta akcentuoti daug labiau. Tvarkoj, kitas labai svarbus Kionigsbergo arba lietuviškai karaliaučiaus momentas, tai yra jo svarba Lietuvai ir dar labiau mažai Lietuvai, vadinamiems mažlietuviams. Va čia koks yra ryšys ir koks Kionigsbergo įspaudas šioje istorijoje? Na, reikia turėti galvoj, kad Lietuva, šituo žodžiu, Lietuva ilgą laiką istorijoje buvo vadinama ne tik teritorija, kurią mes žinome kaip Lietuvos didžiąją kunigaikštystę, bet žodžiu Lietuva buvo įvardymas ir regionas Prūsijoje, kuris tenai egzistavo nuo 16 amžiaus iki pat 19 amžiaus. Šitas terminas Lietuva dar 20 amžiaus pradžioje, prieš pirmą pasaulinį karą, buvo noriai naudojamas. Ir Kionigsbergas, tiesą sakant, niekada nebuvo priskiriamas tai Lietuvai. Lietuva buvo susuvokiama kaip sritis į rytus nuo Kionigsbergo, bet Kionigsbergas buvo labai svarbus kaip viso regiono kultūrinis centras, nes ten buvo ir spaustuvės pagrindinės, ir universitetas įkurtas. Ir dėl to Kionigsbergo vaidmuo yra labai svarbus. Prisiminkime, kad ten yra pirmoji knyga parengta lietuvių kalba, Mažvydo katekizmas įspausdinta, ten veikia daugybę metų lietuvių kalbos seminaras,
Karaliaučiaus universitete, kuris rengė lietuviškai kalbančius kunigus šitos Lietuvos, Prūsijos Lietuvos parapijoms ir taip toliau. Tai Karaliaučiaus vaidmuo lietuvių kultūroje yra tikrai, na, jį yra sunku su kažko palyginti, nes vargu ar galima pasakyti, kad Kaunas ar Vilnius tuo metu vaidina tokį vaidmenį, pavyzdžiui, 16 amžiuje lietuvių būtent kultūrai kaip Karaliaučius. Tai, bet aišku, tai yra tam tikri laikotarpiai, nes vėliau Karaliaučius tampa tokiu jau, na, labiau kosmopolitiniu miestu, 19 amžiuje jis tampa vokiškų miestų, vokiškos kultūros miestų, kurie įsivyrauja šitame mieste. Tai Karaliaučius tas vaidmuo kinta, bet 16 amžiuje, kada Karaliaučius tampa Prūsijos hercogystės, na, tokio Prūsijos hercogo rezidencija pagrindinė buveinė, tai be abejo 16 amžiuje tas vaidmuo yra neginčinis. Bet tavo istorinėje lietuvių atmintyje turbūt vienas ryškiausių pėdsakų tai yra spaudos lotyniškais rašmenėmis draudimo metas ir ten, anapus Nemuno, veikusios spaustuvės, kurios turbūt buvo pradžia to mūsų didžiojo žymėjo knygų kelio. Tiesa? Taip, spaustuvės be abejo. Tas laikotarpis, lotyniškų rašmenų draudimo laikotarpis, jis yra svarbus. Knygnešių laikai vadinamieji 19 amžiaus pabaiga, 20 amžiaus pradžia. Nu, bet tik tai tiek, kad aišku, tos uždraustos knygos buvo spausdinamos daugiausiai Tilžėje, Ragainėje, Klaipėdoje, Bitėnuose ir kitose vietovėse. Karaliaučius šiuo požiūriu jau vaidino labai tokį menką. Kaip sritis, ar ne taip, kaip mes šiandien įsivaizduojam kitoj pusėje Nemuno, jūsų minėti Bitėnai, Martynas Jankus ir kiti reikalai. Taip. Kaip, kas nutinka antrojo pasaulinio karo pabaigoje? Ar tiesa, kad Karaliaučius ar Karaliaučiuje, Karaliaučiaus tame visame regione, jisai tampa tuo, kaip čia pasakyti, pirmuoju raudonosios armijos pykčio įtužio prasiveržimu, nes kaip Karaliaučius, kaip pirmoji vadinamoji priešo teritorija, į kurią puldama įžengia Raudonoji armija. Kas ten vyko? Na taip, tai šita istorija yra žinoma. 44 metais labai sparčiai frontas juda link buvusios Vokietijos ir Lietuvos, Vokietijos ir Sovietų Sąjungos sienos. Tai 44 metų rudenį Raudonoji armija įžengė į Rytų Prūsiją ir be abejo įžengdama į Rytų Prūsiją, na, tai yra išnaudojama labai smarkiai tam tokiam, kaip čia pasakyti, garo išleidimui, garo, kuris buvo prisikaupęs per visą karo laikotarpį. Tai raudonarmiečių politrukai ir kiti žmonės, kurie, kaip sakant, karius motivavo įvairiais būdais, aiškiai jiems sakė, kad jūs įžengėte į priešo teritoriją, į fašistinio žvėries teritoriją, naudojant to laikotarpio žymusis Erenburgo plakatas, štai jinai prakeiktoji Vokietija. Nu, taip, čia tik tai vienas iš pavyzdžių, bet žodžiu, raudonarmiečiai puikiai suvokė, kur jie įžengė ir be abejo jie suvokė, kad viskas, ką jie mato šitame regione, tampa tam tikrų jų taikinių, tam tikrų išaušta atpildo valanda, taip sakant, už visus tuos metus karo, kurie nuo 41 metų tęsėsi, kada Vokietija užpuolė Sovietų Sąjunga. Tai tą garo išleidimo momentą visada reik turėti galvoje, kariais yra labai svarbus psichologiškai, jisai, na, veikia karius ir be abejo motyvuoja juos daryti įvairius dalykus tame tarpe karo nusikaltimus, kurie taip pat buvo šitoje srityje daromi 44 metų pabaigoje, 45 metų pradžioje. Ir be abejo, na, esminis, ko gero, esminis poveikis, kurį padaro šitas Raudonosios armijos įsiveržimas į šitą regioną, yra tas, kad
absoliuti dauguma civilių gyventojų bėga nuo raudonosios armijos. Jie suvokia, tiesą sakant, viską dar Pirmojo pasaulinio karo perspektyvoje, nes per Pirmojo pasaulinį karą Rusijos imperijos armija taip pat buvo įsiveržusi į Rytų Prūsiją. Civiliai gyventojai buvo laikinai evakuoti kažkur į Vokietijos gilumą, bet jie labai greit grįžo. Tai jie suvokė, kad dabar kartosis ta istorija, raudono armija žengs, jie bus evakuoti kažkur į Vokietijos gilumą, bet jie grįš į savo namus. Tai vat jie bėga praktiškai nelabai ką pasiėmę, reiškia, jie bėga su tuo, kas sugeba panešti, pavežti arkliais. Taip sakant, jie bėga į Vokietijos gilumą, suvokdami, kad jie grįž. Dauguma jų suvokė, kad jie grįž, bet jie istorija, aišku, buvo visiškai kitokia. Tai regionas patiria didžiulę depopuliaciją, absoliuti dauguma gyventojų Rytų Prūsijoje. Prieš antrąjį pasaulinį karą visoje Rytų Prūsijoje gyveno apie 2 milijonų žmonių, tiek pat, kiek tuo metu Lietuvos Respublikoje. Tai va, 2 milijonai žmonių yra išvietinami. Dalis jų žūsta, be abejo, dalis jų nespėja pasitraukti, lieka po karinėje Kaliningrado srityje, turi patirti badą ir visą kitą, jie yra paskui išvaromi, deportuojami 48 metais ir vėliau. Tai žodžiu, civilių gyventojų iš tikrųjų likimas yra labai nepavydėtinas ir tarptų civilių gyventojų be abejo yra nemažai žmonių, kurie na, turi lietuviškas pavardes, galbūt jie savęs jau nebelaiko lietuviais, galbūt jie save jau laiko vokiečiais, bet jie turi lietuviškas pavardes, jie yra iš tos istorinės Lietuvos, taip sakant. Tai jie taipogi bėga kartu su visais kitais Vokietijos gilumą. Bet ar tiesa, kad tas sovietų smurtas jisai buvo skatinamas ar bent jau nedraudžiamas ir nebaudžiamas? Tiesa, tai be abejo, tai tas pats vyko ir per pirmąjį pasaulinį karą, tiesą sakant, tai čia nieko naujo. Nu, ta prasme, įsivaizduokime, kad nesinori, aišku, trivializuoti to dalyko, pasakyti, kad tai yra norma, bet mes susidurėme su daugybė tokių atvejų, tiek per pirmą, tiek per antrąjį pasaulinį karą, kada kariuomenės įžengia į priešo teritoriją ir smurtauja prieš civilius gyventus. Tai čia nėra kažko išskirtinis reiškinys. Karas Ukrainoje irgi tai parodo dar kartą. Karas Ukrainoje lygiai tas pats, Vokietija įžengia į Belgiją 14 metais lygiai tas pats, reiškia, tai mes turim daug tokių atvejų. Tai mes tik tai matome, aišku, šitą atvejį kaip tokį labai ryškų dėl to, kad jisai yra visiškai čia pat kaiminystė, jisai paliečia tiesiogiai žmonės, reiškia, bet kurie na, buvo kaimynai mūsų, kaip sakant. Tai galbūt dėl to jis yra mums gerokai svarbesnis negu kiti. Nes iš tiesų juk yra ir archyvinių, ir kadrų, ir fotografijų, tos bėgančiųjų žmonių gurguolės, kurios neretai net apšaudomos yra iš praskrendančių sovietų naikintuvų ir panašus žiaurus dalykai. Nu taip, tai smurtas prieš civilius gyventojus antrajam pasauliniam kare dėja, bet buvo tapęs labai tokių dažnų reiškinių. Beje, pradėjo tą daryti ne sovietai, pradėjo tą daryti nacistinė Vokietija, lygiai taip pat apšaudydama civilių gurguolės Prancūzijoje ar kitur 40 metais. Tai šitie dalykai buvo tapę tam tikrą prasme normą, reiškia, tasai toksai smurtas. Prievarta prieš civilius gyventojus, deja, tai buvo tapę normą, nes šitas karas buvo toks masinis, kad jisai įtraukė ne kariuomenės, ne vien kariuomenės tradicinė prasme, bet įtraukė ir visus civilius gyventojus. Juos buvo bandoma paversti lygiai taip pat šito karo dalyviais arba daryti per civilius gyventojus tam tikrą spaudimą vyriausybėms ir taip toliau, lygiai taip pat, kaip Rusija šiandien elgiasi Ukrainoje, kada iš esmės jinai bombarduoja civilinius objektus ir tikisi, kad na, tai, kaip čia pasakyti, padarys tam tikrą spaudimą, kad štai žmonėms šitas karas taps nebepakeliamas. O kiek tie civiliai traukiasi organizuotai? Aš klausiu per pelkininkų bendruomenių prizmę, kiek man yra žinoma, jie tie žmonės, jau aišku, mažosios Lietuvos pusėje, jie buvo gavę įsakymą ir traukėsi, dalis jų traukėsi draugė su Wehrmachto kariuomenė. Ar tai tie traukimaisi buvo spontaniški? Jo, buvo skirtingos situacijos. Tai Klaipėdos kraštas, na, tuo metu tokia sąvoka jau nebeegzistavo, bet kokia atveju, Klaipėdos kraštas turėjo šiek tiek kitokią situaciją.
Dėl to, kad kada, reiškia, kada sovietai jau artėja 44 metų vasarą prie Rytų Prūsijos sienos, na, Vermachto generolai puikiai suvokė, kad ta šiaurinė dalis Rytų Prūsijos, Klaipėda ir Klaipėdos kraštas, jinai bus tiesiog neapginama. Tai iš šitos dalies vyksta organizuota civilių evakuacija 44 metų Liepos pabaigoje ir rugpjūčio pradžioje. Jie yra traukiniais, laivais išgabenami į Vokietijos gilumą. Dauguma civilių gyventojų iš buvusio Klaipėdos krašto pasitraukė šitaip. Lieka labai nedidelė civilių dalis, kurie 44 metų spalį bėga jau, kaip sakant, kartu su Vermachtu. Išlikusios Rytų Prūsijos dalies situacija buvo visiškai skirtinga. Ten jokios priešlaikinės evakuacijos organizuotos nevyko. Ten buvo laukiama iki paskutinės akimirkos, kada 44 metų spalį įvyksta įsiveržimas į Rytų Prūsiją, jau yra pirmieji bandymai bėgti, bet šiaip tai 45 metų sausį yra pralaužiamas frontas ir tada vat, jau civiliai iš tikrųjų bėga viską pametę, nes valdžia, nacistinė valdžia laukia iki paskutinės akimirkos ir netgi draudžia, reiškia, civiliams pasitraukti, nes yra sakoma taip, kad jeigu jūs traukiatės, vadinasi, jūs reiškia, esate valstybės priešai ir panašiai, tai ta retorika jinai buvo naudojama. Tai pasitraukimas iš Rytų Prūsijos, iš didžiosios dalies Rytų Prūsijos, jis buvo neorganizuotas, jis buvo labai chaotiškas, gyventojai patys faktiškai rūpinosi tuo ir tai be abejo gimdė daugybę problemų, kad jie patenka pavyzdžiui ant plentų, kuriais juda karinė technika, sunku yra ir karinė technika judėti ir civiliams, kad jie patenka į vietas, kurios yra apšaudomos, kad jie patenka į vietas, iš kurių yra sunku paskui pasitraukti, dauguma jų beje traukiasi į Pilau, į Baltijską dabartinį, nes iš ten tikisi, kad jos laivai išgabens arba į Gdynę, į Gotenhafeną, reiškia, tuometinį lygiai taip pat yra tikimasi, kad karo laivai išgabens, bet karo laivai neturi tiek pajėgumų ir taip toliau, nu žodžiu, viskas vyksta labai chaotiškai. Žinome, Vilhelmo Guslafo istorija, tragiška istorija iš tų laikų laivo. Taip. Vienas tik tai iš pavyzdžių. Tvarkoja, autochtonų likimas, žinoma, klaikus. Pakalbėkime, kas nutinka po to. Kraštas visiškai tuščias. Kaip vyksta jo, kokį čia teisingesnį žodį, parinkt apgyvendinimas turbūt? Skirtingai, vėlgi, Klaipėdos krašte situacija yra skirtinga dėl to, kad jis yra iš tikrųjų labai daug gyventojų netekęs. Ir Klaipėdoje, berods, jeigu nepataisykite, jeigu klystu, ten 14 žmonių buvo per surašymą užfiksuota. Jo, nebuvo jokio surašymo, bet iš principo tai praktiškai civilių, Klaipėdos mieste civilių visiškai nelieka. Klaipėdos krašte jų lieka daug maž apie Šilutę ir kitur, mūsų istorikai skirtingai skaičiuoja, bet maždaug 5-10% kažkur tai toks tik tai civilių gyventojų skaičius lieka, tai be abejo Klaipėdos kraštą reikia visiškai iš naujo apgyvendinti ir šituo dalyku turi rūpintis sovietinė Lietuvos valdžia. Tuo tarpu Kaliningrado sritis, ten gyventojų civilių lieka nemažai, tiesą sakant, nes ne visi spėja pasitraukti, jų yra apie 130 tūkstančių lieka Kaliningrado srityje ir jų likimas yra labai įvairus. Tai reiškia, dalis jų dar gyvena Kaliningrade po karo, ten veikia ir vokiškos mokyklos ir visa kita po karo, reiškia, su jais yra ilgai sprendžiama, ką daryti, tik tai 48 metais yra priimami sprendimai, kad jos reikia deportuoti, o paskutinė deportuojama apskritai 51 metais. Kodėl taip yra? Taip yra dėl to, kad, aišku, dalis civilių gyventojų nespėja pasitraukti, bet kita labai svarbi priežastis yra tai, kad Maskva, matyt, ne iki galo yra apsisprendusi, ką daryti su šita teritorija aplink Kaliningradą, nes buvo suvokiama, kad nėra galbūt geras sprendimas strateginių požiūrių, jeigu tai bus valdoma tiesiai iš Maskvos, tai galvota, ko gero, apie tai, kad šitas rytis taps sovietinės Lietuvos dalimi, bet sprendimas šito klausimo buvo ilgai delsimas, atidėliojamas, jis nebuvo galiausiai priimtas ir tai, ko gero, paaiškina, kodėl tik tai 40
Septintų metų pradžioje Kaliningrado srityje pradeda veikti civilinė valdžia, tuo tarpu, kai Klaipėdos krašte pradeda veikti iš karto po to, kai Raudona armija užima lygiai taip pat Lenkiškoje rytų Prūsijos dalyje, iš karto 45 metų pavasarį jau pradeda civilinė valdžia veikti. Kaliningrado srityje situacija visai kitokia, dėl to, kad, na, pusantrų metų mažiausiai, gal ir dviejus metus yra blaškomasi, kas su šito regionu bus, ką su juo daryti. Ir tik tai 47 metų pradžioje, kada sąjungininkės susitinka konferencijoje dar vienoje Maskvoje, kuri atsei turi išspręsti galtinai Vokietijos klausimą, bet to nepadaro. Reiškia, tai va tik tai 47 metų pradžioje, kada rankos nusvyra, kada tai sovietai supranta, kad jie gali elgtis kaip jie nori ir iš principo šitas variantas yra paleidžiamas, kad sritis yra jungiama į sovietinę Rusiją ir yra pradedama administruoti iš Maskvos, nors tiesa dar buvo paskui tam tikras laikotarpis, liaudės ūkio tarybų laikotarpių, veikimo laikotarpių, kada Lietuvos, reiškia, valdžia iš Vilniaus dalį ekonomikos Kaliningrado srityje administravo. Turiu įtarimą, kad buvę sąjungininkai čia jau jokios įtakos ir netgi teisės reaguoti nebeturėjo. Ne, tai sąjungininkės, tiesą sakant, jeigu jūs skaitėte Potsdamo konferencijos komunikatą, ne nutarimo, bet kol komunikatą, ten joks nutarimas nebuvo priimtas, tai komunikate yra parašyta, kad Jungtinių Amerikos valstijų ir Britų vyriausybės parems sovietų pretenzijas į šitą teritoriją būsimoje taikos konferencijoje. Visi tikėjosi, kad įvyks būsimoje taikos konferencija, kuri viskai spręs, bet jinai niekada nevyko. Bet tai buvo deklaruota, kad Jungtinės valstijos ir Britanija parems sovietų pretenzijas į šitą teritoriją. Tai sovietai nelabai turėjo pagrindo dvejoti dėl šitos pozicijos. Na, aišku, jinai galėjo pasikeisti, kaip dažnai nutinka, bet ko gero daug labiau jos domino, kaip vis dėlto išsispręs Vokietijos klausimas, nes Vokietija dingo iš politinio žemėlapio, kaip žinot, 45 metais, jinai buvo suskaldyta į okupacinis sektorius ir ilgai galvota, kaip ją toliau administruoti. Ar sąjungininkės visos keturios darys tai kartu, sukurdamos kažkokią administracinį mechanizmą bendrą, ar kaip vėliau nutiko, vakarai administruos dalį Vokietijos, rytai arba sovietai administruos kitą dalį Vokietijos. Tai vat nuo to Vokietijos klausimo sprendimo tiesiogiai priklauso ir tų teritorijų, kurios anksčiau priklauso Vokietijai rytuose, reiškia klausimas, teritorijų, kurios buvo priimtos prie Lenkijos ir prie Sovietų sąjungos. Tai čia buvo esminis klausimas. Ai, jokios abejonės, kad Čerčilio kalba Fultone apie geležinę krentančią uždanga irgi turėjo šiokios tokios įtakos. Pakalbėkime apie kitus dalykus. Man paskutinį kartą dabartinėje vadinamoje Kaliningrado srityje teko pabūti 2018 metais ir nori nenori, žinant šiek tiek susipažinus su to krašto istorija, krenta į akis, bado akis tie sovietiniai vietovardžiai, tie sunaikinti senieji vietovardžiai, architektai, struktūra suniokota, išdraskyta viskas. Kai kokia čia buvo situacija, kam reikėjo keisti tuos senuosius gražiuosius pavadinimus? Na, seniai gražus pavadinimai buvo pirmą kartą masiškai keičiami 37-8 metais dar nacistinės Vokietijos, tai šitie keitimai ypač palietė tas rytų Prūsijos sritis, kuriuose gyveno lenkakalbiai ir lietuviakalbiai, tai daugybė tokių pavadinimų, kaip, pavyzdžiui, Stalupėnai buvo pervadinti Ebenrode ir taip toliau, reiškia, jau tuo metu vyko pervadinimo akcija, kuri tas, reiškia, lietuviškasias arba lenkiškasias vietovardžių kilmės darybas, taip sakant, bandė paslėpti ir parodyti, kad šitas kraštas yra grinai vokiška žemė. Na, bet Tilžė ir Sovietskas šiek tiek labiau drasko akis. Tilžė ir Sovietskas yra visiškai kita istorija, aišku, dėl to, kad Sovietų sąjungos administracija suvokė, kad bet kokia atveju su tais vietovardžiais reikės kažką tai daryti. Ir tuo metu, kada vis dar buvo svarstoma galimybė, kad Lietuvos vakarinė siena bus pastumta labiau į vakarus,
sovietinės Lietuvos, tai be abejo šitam kontekste galvota apie tai, kad dalis vietovardžių galėtų būti lietuviški. Šitas planas buvo svarstomas, buvo sukurtos komisijos ir toks buvo Povilas Pakarklis, kuris po karo buvo pirmasis Lietuvos istorijos instituto direktorius. Tai jisai spaudė sovietinę valdžią iki pat 47 metų pradžios, kad lietuviški vietovardžiai būtų vartojami atkuriant, kaip jisai sakė, tą teisybę. Reiškia. Bet esminis sprendimas vis dėlto šio klausimo buvo priimtas 47 metų pradžioj, kada Maskva pasiekė informaciją iš Kaliningrado, kad jokių lietuvių čia nėra likę. Ir tada sovietai supranta, kad tą lietuvišką kortą nepavyks čia niekaip išnaudoti. O kadangi jau prasideda kolonizacija šito regiono, reiškia žmonėmis, kurie yra atkeliami iš visos Sovietų sąjungos, tai be abejo yra suvokiama, kad na, šitas regionas jiems turi tapti savų, nenorima, kad jie atvyktų čia, suprastų, kad čia yra visiška nesąmonė ir pabėgtų, tai reikia kažkokiu tai būdu tą savumą sukurti, tai simbolinis būdas, kaip tą savumą sukurti, yra pervadinti vietovės taip, kad jos turėtų prasme rusų kalboje. Koks, tai kontingent, šitas... koks kontingentas tapo tais nauja kuriais? Pats įvairiausias, tiesą sakant, na, vietinė valdžia, vietinė administracija be abejo tikėjosi, kad tie kolonistai bus tvarkingi darbo žmonės, kurie dirbs sovchozose ir kolchozose ir padės atkurti liaudės ūkį, bet atvykdavo žmonės visiškai skirtingi. Ta prasme, atvykdavo aišku ir gerų specialistų, bet atvykdavo į Kaliningrado sritį ir įvairių veikėjų, kuriais bandė kolūkiai arba sovchozai atsikratyti kur nors centrinėje Rusijoje, kaip alkoholikais ir panašiais, reiškia, veikėjais, kurie na, nedirba tiek, kiek reikia, juos tiesiog išsiūsdavo į Kaliningradą atsikratydami jais. Tai buvo labai daug ir skirtingų žmonių tarp tų kolonistų, kurie atvyksta į Kaliningrado sritį po karo. Tai labai marga publika, tiesą sakant. Turbūt visiškai, vėlgi čia galim kalbėti, šiek tiek siejasi turbūt su tais vietovardžiais, kad tie nauja kūrėjai atvažiavę, jie negalvotų apie šito krašto tikrąją tapatybę. Čia va, tie pervadinimai turbūt ir buvo reikalingi. Nu taip, bet nu, turim atkreipti dėmesį, kad lenkiškoje dalyje panašiai buvo daroma, reiškia tik tai tie, kad ten dalis vietovardžių turėjo tam tikrą vartojimo tradiciją lenkų kalboje, bet tikrai nemažai vietovardžių buvo pervadinta, ten koks nors Rastenburgas tampa Kenčinu, nu tai aišku, joks, reiškia, Kenčinskio tokio žmogaus garbiai, tai be abejo, nu, tokie pavadinimai nebuvo vartojami prieš karą. Turbūt didžiausias tai... paradoksas yra, aš vėlgi pats turėjau, kaip čia pasakyti, turbūt garbės jį stebėti, kaip to krašto šiandieniniai gyventojai, jie važinėja tais pačiais dar vokiškais grindiniais, gyvena tose pačiose raudonų plytų vokiškose namuose ir iki šiol keikia visą kitą pasaulį ir šlovina savo turbūt naujuosius šeimininkus. Nu, matot, Kaliningrado sritis šiaip reikia turėti galvoje, kad ekonominių požiūrių jinai nebuvo, kaip čia pasakyti, pirmaujantis Rusijos regionas niekada, reiškia. Ypač tai pasijuto po 90 metų, ne, kada jinai yra apsupama tų valstybių, kurios tampa nepriklausomos, Lenkija ir Lietuva, izoliuojama nuo likusios Rusijos, žmonės tokiame izoliuotame regione galbūt nesijaučia labai laimingi, nors aišku, tas judėjimas per sieną, jisai buvo atviras ilgą laiką, iki pat Šengeno, reiškia, ir net po Šengeno įvedimo gieta atvažiuodavo su džipais žmonės iš Kaliningrado į Klaipadą, į Akropolį apsiprekinti ir išvažiuodavo, tai tas judėjimas vyko. Bet kokia atveju tai, kad sritis yra izoliuota nuo likusios Rusijos, tikrai neskatino šito regiono gyventojų jaustis labai gerai.
Tai šia prasme reikia, galima, kaip čia pasakyti, jausti jiems tam tikrą empatiją ir suprasti, kad jie negali būti labai laimingi šitame regione, bet aišku, yra daugybė kitų dalykų, kurie yra susiję su tuo, kaip tu apskritai vertini tą teritoriją, kurioje tu gyveni, nes reikia turėti galvoje, kad nu, kolonistai atsikrausta ten po karo, bet dabar jau gyvena Kaliningrade trečioji, netgi ketvirtoji karta, reiškia, jau tų žmonių, kurie gimė šitame regione, kuriems jis yra savas. Daugelis jų galbūt turi savo tam tikrą požiūrį į tą iki karinį palikimą, jiems galbūt irgi jis yra savas, bet taip pat lygiai taip pat daugelis žmonių jie įsivaizduoja, kad reiškia, tą raudoną plytą vis dar galima išmontuoti ir panaudoti šio laikinio namo statyboje. Kitas momentas, kuris yra turbūt vienas labiausiai mitologizuotų visuomenėse labai mažai žinoma, kas nors tikro. Aš kalbu apie terminą, kuriuo Karaliaučiaus sritis atiduota administruoti sovietiniai Rusijai. Ar buvo numatytas kažkoks terminas? Ne, jokio termino oficialaus nebuvo numatyta, niekur, ne viename oficialiame dokumente apie jokį terminą nėra kalbama. Potsdamo konferencijos komunikatas kalba, visas komunikatas kalba apie tai, kad šitie sprendimai yra laikini iki būsimos taikos konferencijos, bet ta būsima taikos konferencija niekada nevyksta. Bet apie jokį konkretų terminą nėra kalbama ir faktiškai vargu ar šita istorija apie tos 50 metų, kurią ir aš esu girdėjęs, yra kom nors pagrįsta, nes nu, sunku būtų rasti dokumentuose bent vieną aišku įrodymą. Kitas momentas yra tai, kad kažkada tai visiškai realiai Kaliningrado sritis buvo peršama sovietiniai Lietuvai. Kiek čia yra tiesos? Taip, kada Stalinas šitą planą surezga, kad reikia prijungti šiaurinę Rytų Prūsiją prie Sovietų Sąjungos, tai yra galvojama, kaip tai reikės pateisinti. Tai vienas iš būdų, kaip tai pateisinti, buvo sužaisti lietuvių kortą, lietuviškąją kortą. Stalinas buvo tikrai nemenkas nacionalinių klausimų specialistas, pradant nuo kolonizacijos politikos trečiam, ketvirtam dešimtmetį ir baigiant nacionalinių respublikų sukūrimu, reiškia, tai jisai suprato, ir kaip problemų tai išnaudoti. Ir suprato, kaip visą tai išnaudoti ir dėl to, reiškia, 43-44 metų dokumentuose generalinio štabo užsienio reikalų ministerijos Sovietų Sąjungos yra nuorodų į tai, kad sovietinės Lietuvos sieną reikia pastumti į vakarus pagal generalinio štabo padiktuotos, reiškia, sienas ir yra galvojama, kaip tai reikės pagrysti, na, ir yra galvojama, kad reikės pagrysti šitai buvusių teritorijos lietuviškumu. Reiškia, yra subūriama speciali komisija, atliekami moksliniai tyrimai, daromi žemėlapiai su lietuviškais vietovardžiais ir panašiai. Tai čia yra daug realių dalykų viso šito istorijoje, kurie tikrai vyko, jos galima patvirtinti dokumentais. Kodėl tai neįvyko, yra jau dalykas, kuris labiau yra, kaip čia pasakyti, atviras spėlionėms. Na, versija, kad sovietiniai Lietuvai siūlė, bet sniečkus atsisakė, nemanau, kad jinai yra pagrįsta, nes tie žmonės, kurie nevykdė nuo urodymų iš Maskvos, paprastai atsidurdavo teisme pagal 58 straipsnį ir nukeliaudavo į gulagą. Tai reiškia, tai nemanau, kad kas nors čia galėjo ko nors atsisakyti. Tarsi kažkas tai turėjo tokią teisę, ar ne? Taip, tai matyt reikia ieškoti kito paaiškinimo, kad matyt galbūt buvo argumentuojama kažkokiais tai na, argumentais apie tai, kad Lietuvai reikia vis vien įsisavinti ir Klaipėdą, Lietuvai reikia įsisavinti ir Vilniaus kraštą, tiek vienas, tiek kitas regionas po karo, jos reikėjo apgyveninti, lituanizuoti, daugybę išteklių mesti šituos regionus ir dar vienas regionas, Kaliningrado sritis, būsimoji, be abejo, na, vargu ar buvo
būtų pakeliamas. Tai galbūt šitas argumentas galėjo būti išnaudojamas, aš nežinau, aš spekuliuoju, logiškai mąstydamas, kas galėjo būti naudojama kaip kontrargumentas, reiškia, šitą istoriją. Bet kaip sakiau, 47 metų pradžia yra tikrai jau tas laikas, kada šito plano yra atsisakoma ir tik tai vėliau, kada veikia Liaudies ūkio tarybos po Chruščiovo ekonomikos reformų, tai vat šito laikotarpiu Kaliningrado srities ekonomika vėlgi yra valdoma iš Vilniaus, tai yra Lietuvos Liaudies ūkio taryba administruoja dalį ekonominių sektorių Kaliningrado srityje, bet vėliau vyksta kita reforma, kuri visą tai atšaukė. Tai žodžiu, tam tikras ryšys su sovietinė Lietuva buvo ir tie planai dėl prijungimo prie sovietinės Lietuvos šito regiono tikrai buvo, bet jie nebuvo gyventi. Turbūt kaip ten bebūtų su ekonomika ir kitais panašiais dalykais, bet kuo Kaliningrado kraštui pavyko ir iki šiol turbūt jisai išlaiko tą neįsivaizduojamai militarizuotos teritorijos statusą. Taip, matyt, dėl to ir buvo jisai čia, kaip sakant, sukurtas, galvojant apie tai, kad regionas taps tam tikrų karinių forpostų. Tiesą sakant, tą vaidmenį jis vaidino ir prieš antrąjį pasaulyje karą, tik tai Vokietijos, kaip sakant, karinėse strategijose tai buvo karinis forpostas. Tai po antro pasaulinio karo jis tapo Sovietų Sąjungos dabar Rusijos karinių forpostų ir na, tą problemą mes turime ir šiandien, ką daryti su šito regionu, kuris na, atveria Rusijai, gerokai išplečia Rusijos veikimo galimybės Baltijos jūroje, nepaisant to, kad Baltijos jūra dabar tapo, kaip yra sakoma, NATO vidinė ežero, bet vis dėlto Rusija turi du išeimus ir vienas iš jų yra labai militarizuotas. Ir turbūt paskutinis momentas, kurį norėjau paliesti toj laidoj, tai turbūt Kaliningrado problema, jinai tokia, jinai yra užprogramuota, jinai ilgą laiką dar išliks. Taip, ir matyt, raktas šitos problemos yra tik tai Maskvoje, nes vargu ar čia gali kas nors, kaip sakant, kitaip išspręsti šitą klausimą. Reikia laukti, taip sakant, kas keisis arba nesikeis Maskvoje tam, kad galvoti apie tai, kaip galėtų būti sprendžiamas šitas klausimas, nes, na, ko gero, tas visas iliuzijas apie tai, kad politiškai keisės Kaliningrado statusas reikia pamiršti, apie tai buvo diskutuojama apie 90-uosius metus, ten buvo svarstama daug įvairių variantų, pradedant nuo ketvirtosios Baltijos Respublikos, baigiant laisvą ekonominę zoną, reiškia, ir kiti įvairūs projektai buvo, bet visa tai buvo 90-ųjų dvasio, taip sakant, kai viskas keitėsi ir atrodė, gal ir čia keisis, bet na, Vokietija, Lenkija, taip pat ir Lietuva yra pasirašiusios visos sutartys, kuriuose yra pripažįstamas sienų neliečiamumas, kuriuose yra pripažįstamas teritorinis vientisumas ir visos valstybės suvokia, kad čia sienų klausimas neturi keistis. Vadinasi, mes suvokiam, kad Kaliningradas liks Rusijos sudėtyje ir tada tik tai belieka klausimas, na, kokia bus Rusija. Tai vat nuo to, ko gero, labiausiai priklausys Kaliningrado tikslas. Turbūt geriausiai iliustruoja, ko virto šitas kraštas, tai kai iš Panemunės mūsų dešiniojo Nemuno kranto žiūri į kairį Nemuno krantą, tai pasitinka Georgijaus juostele išvedžiota Z raidė. Dėkoju Klaipėdos universiteto mokslininkui, istorikui, humanitarinių mokslų daktarui, profesoriui Vasilijui Safronovui. Na, o prieš atsisveikindamas noriu priminti apie LRT radioteką, kur greta kitų istorijos perimetrų laidų archyvų atsiras ir šiandienos epizodas, kurį bus galima perklausyti dar kartą ar pasidalinti juo su bičiuliais. Taip pat kviečiu užsukti į istorijos perimetrų Facebook'o paskyrą, kur rasite anonsus ir kitą aktualią bei įdomią informaciją, pavyzdžiui, apie tai, jo kitą trečiadienį kalbėsime apie fotografijos istoriją. Prie mikrofono šią valandą su jumis buvau aš, žurnalistas Rimas Bružas. Linkiu geros likusios savaitės ir būkite sveiki. Istorijos perimetrai.